Labadiena, esu Rima Cicėnienė, jau eilę metų besidominti rankraštinės knygos kultūra Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje. Šiandieną kalbėsime apie vieną knygos rūšį – žoliaknygės. Kiek jos buvo žinomas Lietuvoje, ką mes žinome apie jas. Na, o kaip buvo susidomėta ir kodėl būtent pasirinkta šita knygų skirtų vaistažolėms tema. Na, tai renkant informaciją, medžiagą knygos muziejui, bibliopoliui, buvo atkreiptas dėmesys ir į medicinos istorijos ar sveikatai skirtas knygas. Bibliotekoje saugomus leidinius kolegės jau buvo prieš 10 metų pristačiusios labai įdomioje parodoje Natura Sanat Medica Curat, kurią dar ir dabar galima pamatyti mūsų virtualioje parodų svetainėje. Tačiau susidomėjimą žoliniais augalais, kaip atskira tokia sritį, liudija ir tai, kad šiuo metu itin labai populiarūs kolegų profesoriaus Rimvydo Laužiko ir Ievos Šidlaitės rengiami siužetai apie senuosius laukinius augalus, jų maistinės ir gydomąsias savybes. Nutarėme ir mes atidžiau pažvelgti į jau senokai mūsų dominusią rankraštinę knygą, gausiai iliustruotą augalų vaizdais. Tai 17-18 amžių sandūroje kirilika perrašyta didelės apimties žoliaknygė. Rusų kalba dar vadinama ličebniku, travniku, lenkų kalba zielniku. Kodeksas sudomino tiek turiniu, tiek iliustracijomis. Knygoje aprašyti augalai, gyvūnai, mineralai, brangus akmenys ir kiti gamtos produktai skirti sveikatai palaikyti, ligoms gydyti. Smalsumą kėlė ir tai, kam ir kodėl prireikė spausdintos knygos laikmetyje perrašinėti tokios apimties kodeksą. Na štai, tai ši rankraštinė knyga ir tapo pretekstu pakalbėti apie dar vieno tipo knygos raidą – žoliaknygės. Pirmasis kilęs klausimas – o kągi mes žinome apie anksčiau funkcionavusias knygas, skirtas sveikatai ir augalams? Kaip ir kur gimė pirmos žoliaknygės? Tad kalbant apie šių knygų atsiradimą, matyti yra svarbus du matmenys – vaistažolių panaudojimas medicinoje ir mokslinis augalų jų savybių pažinimas bei pripažinimas. Tad trumpai aptarsiu medicinos ir botanikos žinių susietų su knygos istorija pagrindinius etapus. Manoma, kad vaistažolių gydomąsias savybes jau prieš 3000 metų prieš mūsų erą žinojo šumerai gyvenę Mezopotamijoje. Tai liudija išlikusios molio plytelės su medicininiais tekstais, o tarp jų ir vaistažolių aprašymų. Su Egipto kultūra prasidėjo racionaliojo vaistažolių panaudojimo era. Augalai imti grupuoti pagal farmakologinį poveikį. Jau tada buvo žinomas alijošiaus, čiobrelio, mėtos ir kitų augalų gydomosios savybės. Antikinis pasaulis perėmė egiptiečių žinias. Teigiama, kad Romos imperatoriaus Nerono legiono gydytojo Pedanijaus Dioskarido veikale graikų kalba De materia medica aprašomos lygiai tokios pat vaistažolės ir nurodomos tokios jų savybės, kaip ir prieš 1500 metų prieš mūsų erą surašytame Eberso papiruse. Tad 5 Dioskarido veikalo tomuose aprašyta apie 600 augalų, kai kurie gyvūnai ir mineralinės medžiagos, bei apie 1000 iš jų pagamintų vaistų. Šiuo metu žinomas ir ankstyviausias išlikęs šio veikalo nuorašas saugomas Austrijos nacionalinėje bibliotekoje. Tai 6 amžiaus kodeksas, sukurtas Bizantijoje kaip dovana imperatoriaus dukrai Anicijai Julijanai. Rankraštyje išliko 383 viso lapo augalų iliustracijos. Dauguma jų nutapytos naturalistiniu stiliumi, kad farmakologas galėtų lengviau atpažinti kiekvieną augalą. Tąkart svarbu ir tai, kad kodeksas puoštas miniatiūromis, vaizduojančiomis to meto farmakologus. Pavyzdžiui, ant kėdės vienintelis sėdi galenas, o iš abiejų pusių jį supa ant akmenų ar ant žemės sėdintis kiti 6 to metų garbus mokslo vyrai, tarp kurių ir Dioskaridas. Įdomu tai, kad Dioskarido veikalas De materia medica nebuvo niekur dingęs, kaip kiti antikiniai tekstai,
o funkcionavo beveik 2000 metų, tai yra visais istoriniais laikotarpiais. Šiuo vaistažolės aprašančiu veikalu buvo vadovaujamasi iki Renesanso. Pavyzdžiui, kūrinyje minimi skausmo malšinantys gluosniai galiausiai atveda prie aspirino, taip pat minimas opijus. Daugelis kitų medžiagų, kurias apibūdina dioskaridas, šiuolaikinėse farmakopėjose išlieka kaip nestiprūs vaistai, skiedikliai, kvapniosios medžiagos ar minkštikliai. O tokie augalai kaip pelynas, kadagiai, imbieras ar kiti taip pat tebėra vartojami iki šiol. Jei perskaitytume dioskarido aprašytų augalų sąrašą, šiandien atpažintume ne tik daugelį jų, bet ir prisimintume jų gydomąsias savybes. Dioskarido knygos plito rankraščių nuorašais, o nuo 1487 metų buvo nuolat spausdinamos. Jos buvo išverstos į lotynų, sirų, o 9 amžiuje į arabų kalbas. Nuo 16 amžiaus verčiamos į italų, vokiečių, o 17 amžiuje anglų kalbas. Manoma, kad tai vienas pirmųjų mokslinių darbų išverstų iš graikų į arabų kalbą. Ir kartu su Galeno, Hipokrato ir kitokių autorių darbais turėjęs didelį ir ilgalaikį poveikį arabų medicinai bei medicinos praktikai visoje Europoje. Ir reikia iškart pasakyti, kad būtent Dioskarido tuo veikalu yra paremtos ir visos kitos medicinai skirtos knygos. Taip pat medicinos ir botanikos mokslo istorijoje pėdsaką aprašant augalus ir jų naudingąsias savybes paliko Hipokratas, daugeliu pažįstamas dėl mediko priesaikos. Ir įdomu tai, kad iš 257 augalų, kuriuos jis aprašė, tik 27 augalai dabar nevartojami pagal paskirtį. Taip pat mums yra svarbi ir jo sukurta humoralinės medicinos sistema. Svarbus yra Teofrastas, perėmęs Aristotelio mokymą ir parašęs porą veikalų De Historia Plantarum ir De Causis Plantarum, kuriuose aprašomi augalai, jų auginimas, kiti pastebėjimai. Jau minėtas Galenas, Romos gydytojas, išgarsinė savo vardą iki šių dienų būtent farmacijos srityje, iki šiol tam tikros vaistų formos vadinamos galeniniais preparatais. Be daugelio kitų minėtinų autorių, šiandien dar norėčiau paminėti Abu Ali ibn Sina, žinoma Avicenos vardu, kuris parašė 5 dalių žinyną, gydymo arba medicinos kanoną, kuriame svarbią vietą užima vaistiniai augalai bei jų panaudojimas medicinoje. Šis veikalas 12 amžiuje buvo išverstas į lotynų kalbą ir iki naujausių laikų iš jo buvo mokomo Europos universitetuose. Tokiu būdu, jau viduramžiais rankraštinių knygų forma plito ir herbariumai arba žoliaknygės. Juose susiliejo ne tik antikos, bet ir Bizantijos, arabų bei Andalūzijos arabų medicinos žinios. Vaistiniai augalai turėjo daug skirtingų pavadinimų, o visa tai kėlė sumaištį. Norėdami išvengti pavojaus, kurį galėjo sukelti painiava tarp augalų, vaistininkai ir gydytojai sudarė augalų pavadinimų žodynus ir užsakė albumus, kuriuose pavaizduoti augalai ir kita taip vadinama materija medica, kuriuos jie naudojo savo kasdienėje medicinos praktikoje. Tad kai kuriuose rankraštiniuose kodeksuose viduramžiais nėra jokio teksto, o tik augalų pavadinimai keliomis viduramžių visuomenėje vyravusiomis kalbomis. Šie albumai su daugiakalbiais augalų pavadinimų sąrašais leido lengvai identifikuoti augalus, kurie buvo naudojami gydomojoje terapijoje. Tokios knygos tapo informaciniais kūriniais, kuriais galėjo naudotis bet kuria kalba kalbantis skaitytojas. Ir vienas tokių pavyzdžių Britų bibliotekoje saugomas Traktatus de Herbis, perrašytas apie 1440 metus Šiaurės Italijoje. Kodekse 218 puslapių ir jie visi iliustruoti 500 augalų, gyvūnų ir mineralų, kurie buvo naudojami kaip pagrindinės medžiagos vaistams gaminti polichrominiais vaizdais. Tad nenuostabu, kad tik išradus spaudą, greta bažnytinių sakraliųjų tekstų buvo pradėti spausdinti ir sveikatai, medicinai skirti leidiniai. Manoma, kad viena pirmųjų žoliaknygių buvo išspausdinta 1484 metais Mainse Peterio Šioferio spaustuvėje. Tai buvo botaniko ir mediko Johannes de Kubos parengta knyga Herbarius Moguntinus. Jau po metų ši knyga buvo
išversta į vokiečių kalbą ir paskelbta kaip Garde Gesundheit, sveikatos sodas. Na ir čia vėlgi iš knygos istorijos svarbu tai, kad 1484 metais herbariume pirmą kartą buvo panaudotos medžio graviūros pavaizduoti augalus, gyvūnus, nes anksčiau jos buvo naudotos tik žemėlapiams, kraštovaizdžiams vaizduoti. Kita grupė tyrinėtojų, pirmoji hortų sanitatės arba sveikatos sodų ar žoleknygė, kaip mes vadiname, leidimu laiko 1491 metais Mainse išspausdinta Jakobo Meidenbacho knyga. Vieni tyrėjai akcentuoja, kad knyga autorius sukūrė iš gerai žinomų viduramžių enciklopedijų ir atskirais rankraščiais plitusių tekstų. Dar viena grupė mano, kad šio leidinio pagrindu tapo 1477 metais parengtas lotyniškas rankraštis, kuris yra tarsi Hortus Sanitatis tekstinė širdis. Bet kuriuo atveju, dviejose ankstesnėse Šioferio spausdintose knygose buvo kalbama apie augalus, o jau Jakobo Meidenbacho sudarytoje knygoje pridedami skyriai apie žinduolius, žuvis, paukščius bei olienas. Na ir baigiama urinos diagnostinių savybių aprašymu. Daugelis augalų, kuriuos aprašo Meidenbachas, galima iš karto atpažinti. Tačiau yra ir fantastinių, egzotinių objektų, pavyzdžiui, drakonų, harbijų, hidrų, feniksų. Labai dažnai mokslininkai visus šiuos inkunabulus įvardina vienu pavadinimu – vokiškasis Hortus Sanitatis. Tad tą kart, nesigilinant į smulkmenas, galima pasakyti, kad šių knygų sklaida buvo labai didelė. Paskaičiuota, kad vien 1485–1499 buvo išleista 13 šio veikalo leidimų arba redakcijų. Tarp 1491 ir 1547 metų 21 leidimas buvo išleistas lotynų kalba, 8 vokiečių kalba, 8 žemąją vokiečių ir flamandų kalbomis ir 2 prancūzų kalba. Šiems pakartotiniams leidimams priklauso ir 1492 metais Liubeke Stefano Arndes spaustuvėje spausdintas jau minėto Johano Kubos parengtas 1485 metais išspausdintas Garde Gesundheit, papildytas tekstais iš 1491 metų lotyniškojo Meidenbacho leidimo Mainse. Rusijos tyrėjų nuomonė. Šio inkunabulo vertimas ir tapo daugelio Rusijoje 16-17 amžiuje plitusių žoleknygių vertimų pagrindu. O tuo pačiu jis tampa labai svarbus ir bibliotekoje saugomos žoleknygės tyrimams. Gretimoje Lenkijos karalystėje žoleknygių knygos taip pat pasirodo netrukus. 1534 metais Krokuvoje paskelbtas Stepono Falimižo kompiliacinio pobūdžio 870 puslapių žolynų žinynas apie žoles ir jų galę. 1542 metais Krokuvoje tarėjas Jeronimas Spičinskis, manomai Žygimanto Augusto gydytojas, išleido knygą apie čionykštės ir užžirines žoles apie jų galę. Kai kurių tyrėjų nuomonė, tai buvo tik nauja Stepono Falimižo veikalo versija, bet kurių atveju jau ši knyga yra siejama su LDK. Karolio Eistricherio Lenkų literatūros bibliografijoje minima, kad knygoje ar bent jau viename egzemplioriuje buvo autoriaus dedikacija Trakų vaivadai Stanislovui Goštautui, Barboros Radvilaitės vyrui. O leidinys buvo papuoštas Goštautų giminės herbu. Deja, skaitmeninės egzemplioriaus kopijos duomenų bazėse nepavyko aptikti, tačiau, kad tokio egzemplioriaus su dedikacija ir herbu būta, minima ir Rusijos istoriografijoje, nes 1582 metais ši knyga Serpuchove Rusijoje buvo taip pat išversta į rusų kalbą. 1562 metais pasirodė žolynas arba herbaržas, kurį parengė suolininkas Martynas Sienikas. 1595 metais pasirodė itin didelės apimties Martyno iš Uržendovo parengtas herbarš Polski.
Ir jis rengtas pagal Dioskarido, Galeno, Avicenos, Aristotelio, Platono, Alberto Didžio ir kitų senųjų gydytojų filosofų veikalus. Žodžiu, Lenkijoje šių knygų buvo taip pat parengta nemažai. Kada Lietuvos teritorijoje buvo pradėtos spausdinti žoliaknygės, šiandien pasakyti dar negalime. Tačiau knygos, rašytos ar spausdintos, tikrai buvo žinomos. Pagrindiniai, aišku, tokių knygų vartotojai buvo gydytojai ir vaistininkai. Tad galima manyti, kad pirmosios žoliaknygės tradiciškai mūsų skaitytojus ir vartotojus pasiekė iš užsienio. Ankstyviausias fiksuotas tokios knygos paminėjimas – tai Alberto Goštauto bibliotekos knygų sąrašas, kuriame minimos vaistų knygos bei herbaras, kurios gali būti identifikuojamos kaip sveikatos sodai ar jau ir tas pats minėtas herbarius Moguntinus. Abraomo Kulviečio bibliotekos sąrašuose aptinkame paminėtus Dioskarido veikalus graikų ir latinų kalbomis, o taip pat Avicenos kūrinius. Žygimanto Augusto bibliotekos kataloge randame 1546 metais Strasbūre išleistą Jeronimo Boko augalams skirtą iliustruotą knygą Noje Kreuterbuch, kurioje autorius pirmasis paminėjo tam tikras augalų morfologinės ypatybės. Na, o mano toks aptiktas pirmas leidinys sveikatai, bet galbūt tai ir nėra labai tikslu, tai 1616 metais Liupčioje prie Naugarduko Petro Blastaus Kmitos spaustuvėje gimė vaistinėms medžiagoms skirta knyga Lekarstvo domovė na pospolitė chorobui į nedostatkį. Ji buvo dedikuota Onai Kiškaitei Radvilienį, Biržų ir Dubingių kunigaikštieniai. Knyga matyt buvo reikalinga ir populiari, nes po 6 metų išleista buvo dar kartą. Na ir žinome, kad Lietuva turėjo senas vaistažolių ir vaistinių augalų žaliavų rinkimo, perdirbimo, vartojimo tradicijas. Manoma, kad į pavasario šventes, į muges atvykdavo vaistažolių rinkėjai, kurie prekiaudavo žolėmis. Na, o pirmasis toks kaip augalų katalogas pasirodė tik tai 1802 metais ir siejamas yra su Vilniaus universiteto botanikos sodo augalais ir tuo metu sode augo jau 1072 augalai, iš kurių 270 buvo vaistinių. Taip pat mūsų knygos istorijai yra svarbi slaviško ir raštijos tradicija, tad svarbu, kokios knygos apie vaistus, medicininius patarimus sklido tiek LDK rusieniškose žemėse, tiek Maskvos kunigaikštystėje iki spausdintų leidinių sklaidos. Tai reikia pasakyti, kad antikos ir viduramžių mokslininkų Hipokrato, Galeno, Aristotelio, Alberto Didžiojo darbai, jų ištraukos, higienos patarimai buvo įkomponuojami rankraštinių tekstų rinkiniuose. Na ir tarp garsiausių tokių su Vilniumi siejamas yra verstinių tekstų rinkinys rusėnų kalba Aristotelio vartai. Sudarytas 15-16 amžiaus sandūroje, saugotas Vilniaus viešojoje bibliotekoje, o šiuo metu saugomas Minske. Manoma, kad įvairių žanrų ankstyvosios mokslinės medicinos knygos Rusijoje pasirodė tik 15-16 amžiais ir yra siejamos su vakarų Europoje spausdintų leidinių vertimais, sklidusiais, keliavusiais dažniausiai per Lenkijos ir LDK teritoriją. Veikalų tekstuose vyrauja skolintas žodynas, papildytas rusų liaudės medicinos terminyje. Šios knygos buvo vadinamos vertogradais, o tai reiškia kaip sielos sodas, lečebnikais, travnikais. Ankstyviausias šiuo metu žinomas vertimas yra saugomas Charkove nacionalinio universiteto bibliotekoje. Tai jau minėto 1492 metais Liubeke spausdinto Hornitus sanitatis vertimas į rusų kalbą, kuri Rusijos metropolito Danilo užsakymu 1534 metais išvertė Didžiojo kunigaikščio Vasilijaus III dvaro gydytojas, astrologas Nikolaus Bulov. Jis gimė Liubeke, o jo likimas kažkokiu iki šiol nepatikslintų būdu yra susijęs ir su LDK. Jo išverstos knygos kolofone jis vadinamas Litovskij Polanenik, lietuvių belaisvių, kuris buvo atvežtas į Rusiją. Kiti tyrėjai mano,
kad jis dalyvavo diplomatinėse misijose, kad tarpininkavo Vasilijui III ir popiežiui Julijui II, kurio dvare taip pat tarnavo keliarius metus, tariantis dėl bažnytinės unijos. Ta kart mums svarbu tai, kad Vrublevskių bibliotekoje saugoma žoliaknygė. Rusijos tyrėjų yra laikoma Nikolaus Biulevo atlikto sveikato sodo vertimo vėlyvų nuorašų. Tokios nuomonės laikosi ir pirmoji dėmesį į mūsų bibliotekoje saugomą egzempliorių atkreipusi Rusijos valstybinės bibliotekos mokslininkė Tatjana Isačenko, nuosekliai besidominti Maskvos knygos kultūra 15-17 amžiuje. Sekdama Biulevo vertimo pėdsakais, ji trumpai tyrė ir aprašė Vrublevskių bibliotekos egzempliorių. Ji pristatė ir Vilniuje vykusioje knygotyros konferencijoje. Tačiau švedų tyrėjas Muskala fiksavo, kad bibliotekoje saugomo rankraščio tekstas yra nutolęs nuo Charkove saugomo protografo, kuriame visai neminimos kitos dvi knygos – mineralų ir mišinių gamybos. Panašios nuomonės laikosi ir kodekso piešinius tyrusi Aleksandra Ipolitova. Ėmus atidžiau tirti rankraštinę knygą, kilo ir daugiau klausimų. Pasaulyje žoliaknygės tiek rankraštinės, tiek spausdintos jau puikiai aprašytos, nagrinėtos, joms skirtos monografijos. Tyrimo užduotį palengvino ir tai, kad nemažai žinomų senųjų egzempliorių vakaruose jau suskaitmeninta. Tad lyginamajam tyrimui buvo panaudotos Kembridžo ir Jeilio universitetų bei Berlyno valstybinės bibliotekos paskelbtos Liubeke spausdintų 1492 ir 1520 metais leidinių kopijos. Tačiau apie viską iš eilės, tad kągi šiandien pristatome ir tyriame. Taigi, Vrublevskių bibliotekoje saugomas rankraštinis kodeksas itin didelės apimties. Tai pirmo formato 570 lapų kodeksas rusų kalba. Jis perrašytas, kaip jau minėjau, 17-18 amžiaus sandūroje, tvarkingų knyginių pusiau ustavų ir aišku rusų kalba. Knyga įrišta jau 19 amžiuje, jos mediniai ketviršiai aptraukti lederinu, o ant nugarėlės aukso imituojančiomis raidėmis įspaustas pavadinimas Liečiebnik Simnacatai Viek. Priešlapiai padaryti iš marmurinio popieriaus. Knygos blokas defektuotas, nėra pradžios, pabaigos, o ir viduje trūksta lapų, pavieniai lapai sudėvėti, ypatingai ties tam tikrais augalais, tad galima ir skirti, kuogi labiausiai domėjosi. Kampai nubirėja, knygos antrojoje dalyje tekstai sulėti, aptaškyti vašku. Tačiau prieš įrišant knyga restauruota, stengtasi kitų popieriumi atstatyti lapų pakraščius, sutvirtinti juos. Įdomu ir tai, kad knygos lapai jau tuo metu vis dar skaičiuojami senoviniu rankraštiniai knygai įprastų būdų lankais. Kur tiksliai knyga perrašyta, saugota, iki patenkant į Vilnių, šiuo metu dar nežinome. Tačiau įrašas Vilniaus viešosios bibliotekos kataloge liudyje, kad knyga į Vilnių pateko jau po Flaviano Dobrenskio katalogo išleidimo, vadinasi, po 1882 metų. Na ir Vilniaus viešoje bibliotekoje jų buvo sukataloguota 313 numeriu ir saugota 17 spintoje. Reikia pažymėti, kad šis rankraštinis nuorašas perėmė iš ankstyvųjų spaudinių teksto organizavimo struktūrą ir adaptavo ją kiriliniai tradicijai. Tiek spaudinys, tiek rankraštis susideda iš įvadinės dalies, informacinių rodiklių, registrų ir pagrindinio turinio. Skiriasi tik jų išdėstymo kodekse vieta. Rusiškasis nuorašas pagal kirilinę tradiciją prasideda dalykinėmis rodiklėmis, kurios spaudiniuose būdavo paprastai pabaigoje. Pirmuose dešimtyje lapų skaitytojas randa į du stulpelius surašytas ligas ir nuorodas, kur tekste ras informaciją apie gydymą ir naudingus patarimus. Toliau seka abecėlinis turinys, pasak kurio kodeksas susideda iš trijų knygų. Pirmoji skirta augalams, antroji brangiesiems akmenims arba mineralinėms medžiagoms, trečioji knyga turėjo būti skirta mišinių iš augalų ir priedų gumos urinos gamybai. Deja, jei pirmoji knyga išliko beveik visa, antrosios trūksta vos kelių lapų, tai trečiosios kodekse nėra visai. Ir nėra aišku, ar neišliko, o gal ir visai nebuvo. Pratarmės
Ir įvadinės graviūros su visais senaisiais medicinos mokytojais rankraštyje nėra. Tačiau galima numanyti, kad būtent jiems palikti 7 tušti lapai tarp rodiklių ir pagrindinio teksto. O toliau seka pagrindinės kodekso dalys – žolelių ir gydomųjų medžiagų aprašai, brangiųjų akmenų aprašymai. Kiekviena dalis suskirstyta į pokalbius, kurių kiekvienas skirtas vienai lotiniškos abėcėlės raidai. Ir galima manyti, kad pokalbiais kiriliškoje tradicijoje vadina todėl, kad toj įvadiniai graviūrai būtent pavaizduoti tarsi besikalbantis visi antikos ir viduramžių medikai, filosofai, kurių patarimai iš esmės yra cituojami. Tuo tarpu spaudiniuose tai tiesiog vadinama knygomis. Taigi, vienas pokalbis skirtas vienai lotiniškos abėcėlės raidai. Tad augalams buvo skirta 21 pokalbis su 542 dalimis, tai yra aprašyti 542 augalai, o brangiesiams akmenims ar mineralams 20 pokalbių su 140 dalių. Viena dalis – tai vienas aprašomas objektas – augalas, mineralas. Kiekvienam augalui skirtas tas atskiras aprašas. Ir šio teksto makroschema nesiskiria nuo spaudinių. Ji prasideda nuo informacinio elemento. Augalo pavadinimas išvardyjamas lotynų, graikų, arabų, vokiečių kalbomis, kartais pateikiamas lenkiškas pavadinimas ir dažnai rusiškas. Papildomas elementas rankraštyje – tai vertėjo ar rašovo komentaras, kad vienas ar kitas augalas auga ir Rusijoje. Na ir skaitant tekstus buvo aptikti 2 geografiniai paminėjimai, kurių tikrai nebuvo spaudiniuose. Tai Kolomna, miestas Maskvos apskritį, bei Voronežas. Toliau seka augalo gydomųjų savybių nurodymas. Spaudinyje minimi būtent tie šviesuoliai – Dioskoridas, Plinijus, Avicena. Tačiau rankraštyje jie paminimi tik labai retais atvejais, o dažniausiai įvardinami bendriniais pavadinimais – gydytojais, vračieve arba mokytojais, mistrais. Trečioji augalo aprašymo dalis – tai jo aptarimas 4 skysčių arba, kaip dabar vadiname, humoralinės, tai yra Hipokrato Galeno medicinos sistemoje. Kiekvienas augalas gali būti karštas arba šaltas, drėgnas arba sausas. Taip pat svarbus šių savybių intensyvumas. Šioje dalyje aptariamos ir botaninės augalo savybės, atskiros medicinai naudingos augalo dalys. Mineralam tuo atveju šioje aprašo dalyje paprastai nurodomos jos spalvos ir tvirtumas. Ketvirtoji aprašymo dalis yra didžiausia, skirta augalo medicininiam apibūdinimui ir sudaryta iš atskirų dalelių. Galima išskirti 3 pagrindinės šių smulkiųjų dalelių grupės. Pirmoji skirta – kaip paruošti, sutaisyti augalą gydymui. Antroji – aprašomos taikymos rytis, kokiems susirgymams galima gydyti. Ir trečioji tema – medicininis poveikis. Tad numeracija turi kiekvienas atskiras sutaisymas, taikymos rytis ar poveikio aprašymas. Kiek ir kokių dalelių sudaro tokį aprašymą, lemia atskiro augalo savybės. Tokiu būdu apraše aptariami 3 gydymui reikalingi komponentai – vaisto paruošimas, taikymo būdas ir medicininis poveikis. Visus juos galima pasiekti specialiai iš priekyje esančio ligų registro, naudojant skyriaus vidaus numeraciją. Ir numeracija taip pat yra kirilinė raidėmis, tuo tarpu kai spaudinyje tai yra romėniški skaičiai. Įdomus yra rankraščio apipavidalinimas. Kodeksas iliustruotas 341 piešiniu, kurie atlikti rašalų grizailio techniką. Jie nupiešti tvirta įgudusi ranka, plunksna ir juodu rašalu, teptuku ir akvarele. Dar keli augalai pavaizduoti labai schematiškai. Rankraštyje skaitytojas ras augalus, gyvūnus, fantastinės būtybės, pastatų, fontanų vaizdus ir žinoma žmonės. Na ir tyrėjos Isačenko nuomonė, žmonių atvaizdavimas kodekse priskirtinas rusų Stroganovo mokyklai. Dažniausiai vienam augalui ar gyvūnui skiriamas vienas jo atvaizdas. Tačiau kai kurie jų turi ir kelis. Pavyzdžiui, mums gerai pažįstama mėta pavaizduota 3 variantais. Skiriasi lapeliai, o vandeninė mėta pristatyta knygoje dar atskirai.
Piešinys spaudinyje, tie atvaizdai, graviūros išdėstytos skirtingai. Jos gali būti aprašo pradžioje, pabaigoje. Tuo tarpu rankraštyje visi piešiniai įterpti aprašo pradžioje. Ir pagal tai, kaip jie išdėstyti ir priskirti, galima manyti, kad šios rankraštinės knygos perrašinėtojas ar rengėjas, dailininkas piešęs augalus, jų spaudinyje nematė, nežinojo originalo, nes kartais piešiniai atsidūrė ne savo aprašuose. Na ir toks ryškiausias pavyzdys – tai javas, nupieštas visiškai prie gretimo aprašymo, jei gerai pamenu, prie kopūsto. Kitas požymis – spaudinyje graviūrų jau nėra, tačiau rankraštyje joms yra palikta vieta piešiniui. O ir patys rankraščio piešiniai, išskyrus kelis atvejus, labai tolimi nuo spaudiniuose pavaizduotų. Augalų atvaizdavimo, iliustravimo tradicijų tyrinėtoja Aleksandra Ipolitova identifikavo, kad mūsų žoliaknygės piešiniai atlikti labai panašia maniera, kaip Maskvoje Valstybinio istorijos muziejaus fonde saugomame 17 amžiaus vidurio žoliaknygės nuoraše. Tačiau vėl kyla klausimas, kurisgi nuorašas ankstesnis ar nuo ko nurašinėjo, mat maskviškis egzempliorius turi bent 10 iliustracijų mažiau, o ir jos kai kurios nepilnai įgyvendintos. Vadinasi, nors chronologiškai pagal vandenženklius mūsų saugomas rankraštis jaunesnis, tačiau pilniau iliustruotas. Pastebėti ir abiejų nuorašų kiti panašumai. Pavyzdžiui, kai kurių augalų šaknis tapo gyvūnais, joms nupieštos akys. Na, o atidžiau pradėjus lyginti knygų sandarą, spaudinio ir rankrašio, tekstų ir kitus netitikimus, kyla mintis, kad bibliotekoje saugomas rankraštinis egzempliorius gali būti ir suvestinis kelių kitų vertimų nuorašas. Tačiau apie kągi pasakoja išlikusi knyga, kokios informacijos galime rasti. Rankraštinėje knygoje užfiksuoti ne tik pietiniai Europos daliai būdingi, bet ir daugeliui mūsų gerai pažįstami augalai. Krapai, svogūnai, česnakai, ropės ir ridikai, ramunėlė, tos pačios kanapės, agurkai, kmynai, moliūgai, morkos, papartis, kelių rūšių grybai, krienai, linai, petražolės, žirniai ir dar visa eilė augalų. Aptariamos ir vandens, pieno, mėsos, smėlio, medvilnės, ambros, vilnos, cukraus gydomosios savybės. Pavyzdžiui, jau tada žinota, kad vanduo tai būtina žmogaus maisto dalis, o nešvarus, neskaidrus ir prastai kvepiantis vanduo žmogui itin kenkia. Taip pat tuo metu gydytojai patarė negerti daug vandens, nes gali labai ištinti kūnas. Norint išvalyti pagedusi vandenį, jį buvo siūloma užšaldyti, nes tokiu būdu jam grįš gerosios savybės. Išvardintos ir, pavyzdžiui, šilto vandens gydomosios savybės. Skirelėje apie mėsą rašoma, kad skraidantys paukščiai, jų mėsa gali būti daugelio lygų, na dabar sakytume infekcinių lygų, priežastimi. Tuo pat metu sakoma, kad laukinių gyvių mėsa geresnė nei augintų ir šertų namuose. Aiškinamas, pavyzdžiui, ir pelėdos mėsos vertingumas. Įdomu, kad ligas jau ir tada suprato plačiai. Joms priskyrė psichologinės būsenas ir jų priežastis, gamtos, orų įtaką sveikatai, teikė praktinius patarimus šiom būsenom gerinti. Tad knygoje tuo metu skaitytojai rado informacijos, kaip gydyti vidinius kūno skausmus, skausmus nuo drėgmės, opas, sulaužytus kaulus, skausmus nugaros ir juosmens srity, įvairių rūšių žaizdas ir nudegimus, jiem ypatingai buvo skiriama daug dėmesio. Žoliaknygė teikė patarimus, kaip žmogų pralinksminti, aiškino, nuo ko jis juokiasi, kas jam sukelia košmarus, nurodomas priežastis, kodėl žmogus būna nekenčiamas ar mylimas, ką daryti, jei žmogus įkastų, ką daryti, kad žmonės negalėtų apgaudinėti, kad bitės negeltų, aiškino, kas muses nubaido, nuo ko musės ir blakės miršta ir net kaip rankomis balandį galima pagauti. Na ir keletas tuo metu patarimų. Vienas jų buvo itin aktualus mūsų profesijos kolegoms. Pavyzdžiui, kad pelės ir kiti kenkėjai knygų negriauštų, pievoje reikia surinkti pelyno žolę ir virti ją acte arba itališkame vyne. Po to šias gautas pelyno sultis reikia sumaišyti su rašalu ir jokie kenkėjai knygoms bus nebaisūs. Na, jei svečiai pernelyg ilgai užsisėdi,
Verta padeginti kvapniosios ferulos, tai yra stipriai kvepiančios dervos gautos iš pankolio šaknies gabalėlius. Nuo šio kvapo ims svečiams skaudėti galvą. Įdomu tai, kad dabar šios kvepiančios dervos miltelius naudoja jogos mityboje vietoj svogūno ar česnako. Bet matyt šito patarimu šiuo metu, kai dar norime susitikti su draugais ir laukime jų svečiuose, dar nenaudosime. Na, o jei vasarą norite, kad kaimynai ilgai nemiegotų, patepkite gaidžio skiauterę alijošio sulčių ir medaus mišiniu ir gaidys gėdos visą naktį. O štai jei saujoje nešiositės chrizolito gabalėlį, nugalėsite visus priešus ir jis jus apsaugos nuo ugnies. Tokių įdomių ir linksmų įvairiausių patarimų galima rasti ne vieną. Kaip ir iki šiol vertingų naturopatinėje bei rytų medicinoje vis dar vartojamų augalų gydomųjų savybių panaudojimo būdų. Apie kai kuriuos jas mes dar tik kartais ir pradedame kalbėti. Tad manome, kad šio tipo knygos žoliaknygės tapo labai gerų pavyzdžių, kai buvo perduodamos mokslo žinios nuo seniausių antikinių laikų iki šiandienos. O taip pat, tai yra tinkamas pavyzdys, kaip rankraštinės mokslinės knygos funkcionavo spausdintos knygos epochoje, kai abu rašytinės informacijos sklaidos būdai glaudžiai susipynė. Juolab, kad ir šiais laikais žoliaknygės arba vaistažolių knygos visuomenėje yra populiarios, jos nuolat leidžiamos. Tad tai yra galimybė susipažinti, kaip tos žinios pasiekė mūsų visus. Būkime visi sveiki.